Sveiki visi atvykę į 8 pamoką. Na ir šiandien mes pamatysime visą tai, ką mes mokame, kažkaip tai panaudoti kažkokiam tai projektui, ne? Okei, kadangi aš sakau, kad mes pradėsim projektą, mums realiai reikia užeiti į folderį projektas, susikurti naują folderį ir pavadinkime pirmas projektas, ne? Nežinau, ar bus jau daugiau, bet kol kas tabūnėje būna atskiras projektas, galbūt aš po to darysiu atskirus projektukus, mažiukus iš to, ką mes mokame ir galiausiai viską sujungsiu į vieną arba tiesiog posėliusiu vieną. Nežinau, žiūrėsiu eigoje, kaip aš ją sugalvosiu. Taigi, pirmas projektas, na ir pirmam projekte man reikės folderio, pavadinkime foto, ne? Nes, kaip jau supratot, mes mokom dirbti su nuotraukomis, tai šitam projektuke aš ir panaudosiu nuotraukas. Gerai, susikūrėm folderius, daugiau mums nieko nereikia. Kitas dalykas, ko mums reikia tiesiog išeiti dabar iš šitų failų, mes su jais nedirbsime, susikurti naują failą. Ir gerai, jį galim išsisaugoti kaip indeksą. Ir jį saugosim į projektus, pirmas projektas. Save. Taigi, projektas, pirmas projektas, čia turi būti, na, čia jūs turite matyti index failą, foto albumą, na, folderį foto nuotraukų ir dar vieną failą. Kaip manote, kokio failą mums trūks? Mums trūks style failą. Tai reiškia to failo, kurį rašysime CSS. Gerai, tai ir pavadinsiu style.css. Įsaugosim į mūsų pirmą projektą. Na ir turime tiek stiliaus, tiek indekso ir tiek foto albumą. Ok, vėlgi aš noriu nuskopijuoti mūsų greučius. Įsidėti čia. Ir išsisaugoti. Taip, mes esam pasiruošę pradėti mūsų projektą. Na ir nuo ko mes pradėsime? Galbūt aš pradėsiu nuo kūrimo, konteinerų kūrimo. Kas matėte prieš tai, kurios tutorialus, kuriuos dariau su Bootstrap, na, ten keli tutorialai buvo, žinote, kas tai yra, o kas nematėte, na, mes prie to prieisim vėliau. Dabar tiesiog ignoruokite tai, ką jūs matysite, na, čia daug ir nebus. Realiai šitas dalykas padarys taip, kad ok, padarykime. Taip, dabar turėtų būti viskas, ok, gerai. Šitas dalykas padarys taip, kad viską, ką mes į jį rašysime, viskas bus išcentruota mūsų tinklapį. Gerai, pabandykime pasileisti ir aš jums parodysiu. Tai reiškia, kad jeigu aš rašysiu kažką į body, sakykime, labas, ne, tai yra prilipę prie mūsų kairės pusės, ar ne? Jeigu aš rašysiu tą labas būtent tarp šitų divų, kaip matote, jis jau nebebus prilipęs prie kairės pusės, būtent tai konteineris ir duos. Na, būtent šią opciją duos konteineris, kad visa tai, ką aš dėsiu jį, tai nebus prilipę prie kairės pusės. Taip, šiam projektui mes naudosime du papildomus tinklapius. Tai vienas iš jų būtų Pixabay, na, aš juos turiu išsisaugojęs, o gal ir ne. Tai vienas iš jų būtų Pixabay, o kitas, tai fonts.google.com. Taip, Pixabay mes išsiknysime kažkokią tai nuotrauką, kurią panaudosime. O Google Fonts mes panaudosime kažkokį fontą. Na, tas fontas, tai reiškia, bus kažkoks tekstas ant tos nuotraukos, kurią mes čia kelsime. Taip, o nuotrauką aš norėsiu kelti ne tiesiog kaip prikėlimo būdu, o padaryti ją kaip background, ar ne? Tai bus background'e nuotrauka. Ok, tai pirmiausia, nuo ko mes pradėsime? Pradėkime galbūt nuo teksto, kurį aš noriu rašyti. Tekstas bus, na, ką čia galima surašyti į tą tekstą. Šitas tinklapis yra sukurtas su Bootstrap 4.
Okei, okay, aš įrašiau, bet, na, tekstas yra mažutis, todėl aš galbūt jį padidinsiu apsūdamas H1. Panaudokime H1, kad tekstas būtų šiek tiek didesnis. Bam. Na, jau biški atrodo kur kas geriau, ar ne? Taip, toliau. Toliau, ką aš norėčiau padaryti, aš norėčiau pakeisti šriftą šito teksto. Tam aš panaudosiu Google Fonts. Na ir kokį man čia dabar panaudoti šriftą, sakykime, na šitas pakankamai įdomus, ar ne? Galbūt pabandykime Nociferį panaudoti. Kaip naudotis Google Fonts šriftais? Mes išsirenkame šriftą, kuris mums labiausiai patinka, na šiuo atveju man jis krito, na į akis krito, ne? Aišku, aš jo nenaudočiau niekad, bet kadangi tai yra tiesiog testinis kažkoks tinklapis, mes jį galim panaudoti. Taigi, mums reikia paspausti tiesiog pliusiuką. Ir mums atsiranda čia tas fontas. Čia jau spaudžiam minusiuką, įskleidžiam sąrašą ir viskas, ko mums reikia linko. Reiškia, mes nuskopijuosim šitą linką ir jį įsidėsime. Mums jį įsidėti reikia štai čia. Bam. Gerai, mes įsikėlėme tą linką ir mes jau turim prieigą prie šito fonto. Na ir kol kas šitą tinklapį palikime ramybėje. Ir einame ieškoti turbūt nuotraukos, ar ne? Nuotrauką, na, ką mes galime įsikelti, kadangi tai yra bus kažkas susijęs su pusrepu, tai galbūt kokį nors kompiuterį. Vėlgi, einame į kompiuterius ir pabandom kažką susirasti. Na, sakykime, pasisiųskime šitą variantą. Aš jo dabar nesiųsiu, nes aš jį jau esu atsisiuntęs ir biškį pakoregavęs. Jeigu noriu patarti vieną dalyką. Jeigu jūs dėsite nuotrauką kaip backgroundą, jūs nedėkite jos originalios, nes tai yra pakankamai šviesi nuotrauka ir jeigu, sakykime, mes naudosim baltas raides, na, šiuo atveju šitą užrašą, jeigu aš naudosiu baltą, jisai labai susitapatins su aplinka ir bus sunku įskaityti. Tačiau, jeigu aš paliksiu juodą, vėlgi juoda spalva labai pjausis su juodais aspektais nuotraukoje. Todėl geriausia nuotrauka yra patamsinti. Šiuo atveju aš ne tik patamsinau, bet ir padariau black and white. Tai čia realiai ta pati nuotrauka, black and white ir šiek tiek patamsinta. Todėl jeigu aš rašysiu baltu užrašu, jisai matysis kuo puikiausiai ir jisai nesipjausi su aplinka. Taigi galite atsiųsti šitą nuotrauką. Ir toliau, ką mes darysim toliau? Toliau mes einam į style CSS. Kadangi aš darysiu backgroundą, neįkelsiu nuotrauką kaip nuotrauką, bet darysiu backgroundą, tokiu atveju aš nuotrauką kelsiu ne per HTML, o per CSS. Kadangi nuotrauka bus backgroundas, aišku, tai bus body. Tai nebus, sakykime, mūsų konteineriai, ar ne, tai nebus šį čia, nes tokiu atveju nuotrauka būtų tik tais tam tikro dydžio, bet aš noriu, kad jinai būtų per visą mūsų tinklapį. Tokiu atveju aš nuotrauką kelsiu į body. Taigi galim ir pasirašyti body. Ir prieš einant toliau, aš norėčiau paminėti, kad, na, jeigu mes dirbam su išoriniu CSS failu, mums reikia jį taip pat prisiskirti. Ok. Pasidarom linką. Source'ą. Ir kaip matote, aš esu susikūręs style CSS, bet čia yra klaida. Na, kaip klaida, tai nėra klaida, bet tai nėra taip, kaip turėtų būti. Kodėl? Todėl, kad aš nueisiu dabar ir tai ištaisysiu visus CSS failus. Mes turėtumėm laikyti CSS folderį. Čia turėtų būti tik tais HTML failai. Gerai, ištaisim greitai mūsų klaidą, ne klaidą. Einame vėlgi. Source noriu panaudoti hrefas, vėlgi į CSS folderį ir CSS style.css failą. Taip, kadangi mes prisiskyrėme šitą visą reikalą, ok, mes galime įdėti toliau ir atsidaryti mūsų CSS failiuką. Kaip matote, jis iščiandingo, jis atsirado folderį. Gerai, bodys. Ką mes dabar darysime? Na, faktas, kad mums reikia įsikelti nuotrauką, ar ne? Taigi mes rašom background ir prisidėsime daugybę įvairiausių dalykų. Pirmiausias, ką aš padarysiu, tai žinoma, įsikelsiu nuotrauką. Tai vadinsis URL. Dedam taškas, taškas, slešas, dėl to, kad mes norim išeiti iš esamo folderio, nes šiuo metu mano
kaip sakant, paieškos paieška, kaip čia, nežinau kaip pavadinti, tas dalykas, kuris suranda failą, kurį aš noriu kelti, buvo CSS folderyje. Norėdami išėti iš CSS folderio, darom taip, dedam taškas, taškas, slashas, reiškia, mes iš to folderio išeinam ir mes matom kitus folderius. Kadangi man reikia ne CSS folderio, o foto folderio, pasirinkau foto folderį. Gerai, ir mums nieko kol kas nedavė pasirinkti, ta prasme, neleido pasirinkti nuotraukos. Kodėl? Todėl, kad aš tos nuotraukos neįkėliau į tą folderį. Sekundę, aš to į tą padarysiu. Ok, nuotrauka įkelta ir nuotrauka vadinasi laptop.jpg. Kaip matote, man davė pasirinkti. Gerai, įsikėlime tą nuotrauką, bet kaip matote, jos neatvaizduoja. Neatvaizduoja, nes aš kažkur kažką blogai padariau. Gerai, einame į indeksą mūsų. Kur aš įskėliau linkas? Teisingai, aš nenurodžiau, kad yra stalas šitas. Ok, greit ištaisame mūsų klaidelę. Įsirašom real stalas šit. Ir dabar, kaip matote, atsirado ta nuotrauka, bet... Jeigu gerai įsižiūrėsite, aš nematau pilnos nuotraukos, aš matau tik tais dalį jos, nes nuotrauka yra pakankamai didelė, mano tinklapio langas nėra tiek didelis, kad įtalpintų visą nuotrauką. Na, bet tai ne problema, mes tai galime ištaisyti. Ok, ką rašome toliau? Toliau rašome pirmas dalykas, tai no repeat, nes jeigu, sakykime, būtų nuotrauka pakankamai mažytė, jin galėtų kartuotis. Arba jeigu žiūrėsime labai didelio ekrano, jinai kartuosis. Aš nenoriu, kad jinai kartuotųsi. Toliau, aš noriu, kad jin būtų išcentruota. Kaip matote po parašymo center, jin pakankamai jau yra išcentruota ir jinai nebeužeina už ribų, bet vis tiek aš jos vis dar nematau pilnos. Ir kadangi aš parašau tik vieną kartą center, tai jinai susicentravo X ašyje, tai reiškia į kairę ir į dešinę. Jeigu aš parašysiu dar kartą center, jinai dabar išsilygiavo, įsicentravo į viršų ir į apačią, tai yra Y ašyje. Ir žinoma, aš noriu, kad jinai būtų fixed. Fixed tai reiškia, kad jinai bus čia įdėta ir jeigu aš judinsiu tinklapį, pati nuotrauka nejudės. Na, bet kadangi dabar aš neturiu kaip pasilinkti į savo teksto, tas netrodo originaliai, tas netrodo taip, kaip turėtų atrodyti. Gerai, pridėkime dar kai ką. To neužtenka, nes, na, mes kaip ir viską padarėm, nuotrauka yra per visą ekraną, nesvarbu, kokią aš ekraną be padarysiu, bet aš vis dar nematau pilnos nuotraukos. Kad matyčiau pilną nuotrauką, reikia vieno paskutinio dalykėlio ir jisai vadinasi background size. Ir background size bus coveris. Bam. Aš padarau background size coverų ir viskas. Aš matau pilną nuotrauką. Nesvarbu, kokį aš dydį daryčiau savo tinklapio. Kaip matot, stumiu kur noriu, aš matau visą savo nuotrauką. Ok, dabar padirbėkime su tekstu, nes tekstas, aš nenoriu, kad jis būtų kažkur ten viršuje, aš noriu, kad jis būtų šiek tiek žemiau, aišku, galbūt kitos spalvos. Ir žinoma, su mūsų, kaip jau supratote, fontu. Gerai. Kad tai padaryti, man reikia susikurti kažką, kad aš galėčiau dasikasti iki to fonto. Gerai, H1, aš sukursiu klasę. Klasę pavadinkime, na, nežinau, koks nors tekstas. Gerai, aš turiu klasę tekstas ir aš tą klasę dabar panaudosiu čia. Tekstas, ne? Gerai, pabandykime color, kokį nors... Biskitas, biskuitas. Na va. Color biskuitas, kaip matote, spalva pasikeitė. Aišku, galime panaudoti, kad ir pati paprasčiausia baltą spalvą. Tinklapis atrodys lygiai taip pat gerai. Na gerai, pasilikime gal prie baltos, po to pakeisime, jeigu ką. Gerai, toliau, ką aš norėčiau dar padaryti. Aš norėčiau pastumti tekstą nuo viršaus truputėlį. Na, ne truputėlį, pakankamai. Ir panaudosime taip, measure top. Bet mes naudosime, sakykime, ne pikselius. Mes panaudokime šiuo atveju kokius 20%. Tokiu atveju mūsų tekstas pavažiuoja žemyn kaip reikalas. Nekreipkite dėmesį tą mėlyną dalyką, nes aš esu dabar pažymėjęs šitą vietą. Jeigu aš, sakykime, pažymėsiu čia, tas mėlynas dalykas dings.
Kaip ir atsirado tas tekstas, jisai pasislinko žemyn, jisai baltas, judam toliau. Ne, vis tiek tai netrodo pakankamai profesionalu, ne? Ką dar norėčiau padaryti, tai faktas, kad aš norėčiau sucentruoti, kad šitas tekstas būtų tinklapio viduryje, nesvarbu, kaip smarkiai aš pajudinsiu, ne? Nes jis dabar šokinėja taip negražiai. Aš noriu, kad jis būtų centre. Ir tekst online center įspręs mūsų šitą bėdą. Dabar mano tekstas centre, kaip matote, aš judinu. Aišku, žodžiai pašoka, nes jiems vietos nebeužtenka, bet esmė, kad mano tekstas yra centre. Bet tai dar nebus viskas. Aš norėčiau pakeisti dydį. Dydį pakeisti galime arba font size panaudoję, arba galim panaudoti tiesiog display. Atsimenant, mes tą darėme, ne? Sakykime, būtų taip. Display 4. Panaudokime display 4 ir tai bus pakankamai didelis dydis. Na, didesnio, aš manau, nereikia šitam tinklapiui. Na, galbūt galima pabandyti su trejetu. Gal aš pasiliksiu prie trejeto ir tebūnie panaudokime taip. Font size'o nenaudosim, nes šitą dalyką jau 100 kartų darėm, o panaudokime tai, kas yra aktualiau bootstrap'ui. Tai šiuo atveju display 3 klasė, ne? Tik nežinau, ar tas display'us nekeičia kartais fonto. Na, uždėsim fontą ir pažiūrėsim. Jeigu keičia, tada panaikysim šitą klasę ir pridėsime font size'ą čia. Toliau, dar norėčiau šiek tiek suglausti raidelės, nes noriu kažko labiau tokio iškraipyti, ar ne? Panaudoti tai, ko mes turbūt niekad nenaudodavom. Tai pažiūrėjau, letter spacing aš norėčiau pakeisti į kokius minus 0.5 mm. Tokiu atveju, kaip matote, raidės yra pakankamai sulipusios ir neturi tarpų. Ir dar norėčiau turbūt panaudoti kokį nors line here. Ir kokį 1.2 mm. Ir jeigu pastebėsite, ką tas padarys, jis tiesiog padarys didesnius tarpus, ne? 1.2, kaip matos, kaip keičiasi. Jeigu, sakykime, panaudosiu kokius 7, per daug, va, pažiūrėjau, 4 ar 3, pasidaro labai didelį tarpai tarp žodžių. Bet aš noriu padaryti šiek tiek didesnius tarpus, tai, sakykime, 1.2 mm. Kas yra M, mes, man rodos, mokėmės praeituose sezonuose. O gal nesimokėm, o gal ir mokėmės, nežinau. Na ir galiausiai prieinam prie to, prie ko mes turėjom prieiti jau seniai, prie mūsų Google fontų. Ir aš noriu surašyti font family. Ir koks tas font family bus? Font family bus štai koks. Aš panaudosiu štai ką. Na, aš galėjau iš tikrųjų viską nukopijuoti, bet aš įdėsiu tik šitai. Ir dabar, nežinau, kodėl aš seivinu, turbūt iš įpročio, iš Sublime teksto laikų. Man seivinti nereikia, nes automatiškai pasikeičia viskas. Ir dabar mano tekstas turėtų atrodyti kur kas geriau. Bam! Šitas tinklapis yra sukurtas su Bootstrap 4. Galbūt, sakykime, galbūt yra biški per didelis tekstas, ar ne? Ir tokiu atveju aš norėčiau pabandyti pakeisti į display 4. Bet ir vėl tai bus per didelis, todėl aš display'ų galbūt šį kartą panaikinsiu ir pasirašysiu font size'ą. Gerai, pasirašykime čia. Tai font size'as, kokius 75 pikselius. Ne, tai irgi bus šiek tiek per daug. Jeigu 55. Ne, galbūt aš pasikeisiu į kitą. Galbūt aš pasikeisiu į kitą font family. Aš turėjau nusižiūrėjęs labai gražų, tokį gan įdomų. Jis vadinasi Revalia, va. Tos pakankamai įdomus, ar ne? Prisidėsiu šitą. Panaikinsim tą nesamoningą ir labai greitai pakeisime mūsų nustatymus. Tai reiškia, mes pasikeisim šitą linką į kitą fontą ir mes prisidėsime, žinoma, tą fontą.
Tas fontas yra pakankamai gražus. Style. Bam. Vėl aš įsėjimu, nežinau kodėl. Ir tokiu atveju, na, tai atrodys kur kas gražiau. Tik tais, aišku, man reikia font size. Nors font size galbūt aš tokį ir pasiliksiu. O gal tai yra tiesiog per daug žodžių. Pabandykime padaryti taip. Tinklapis sukurtas. Taip, šitą ištrinkime. Čia padarykime taip. Tinklapis sukurtas su Bootstrap 4. Na, atrodo kur kas profesionaliau, ar ne? Gerai. Atžymėkime tą mėlyną dalyką. Na va, tinklapis sukurtas su Bootstrap 4. Galbūt nuotrauka yra nepakankamai tamsi, nes, na, šiek tiek vis tiek kerta per akis. Aišku, galima šiek tiek tekstą galbūt ir padidinti. Įsirašykime tos buvusius 75 pikselius. Na va, tai atrodo kur kas geriau. Ir tie 75 pikseliai, jeigu aš neklystu, tai būtų tas pas, kas... Na gerai, pabandykime. Eksperimentuokime. Tas pats, kas... Kur tas mano H1? Display 4. Gal netgi daugiau display 3. Na va, pasilikime tie display 3 ir štai taip atrodys mūsų tinklapis. Dabar kame esmė? Esmė tame, kad aš kaip bejudinčiau, nuotrauka išlieka, tekstas išlieka centre. Aišku, jeigu aš mažinsiu, mūsų tekstas šiek tiek susikarpo, nes, na, jam vietos tiesiog nebėra. Bet esmė tokia, kad mes štai turime tokį dalyką. Galbūt netgi pakeisiu spalvą į prieš tai, kur buvo. Gerai, mane duodam pasirinkimų. Tarp color. Biskuitą, ne? Pabandykime biskuitą. Na, ir galbūt atrodys tinklapis šiek tiek geriau. Tinklapis sukurtas su Bootstrap 4. Gal ir negeriau, bet, na, nesmė. Esmė tame, kad jūs turėjot suprasti, kaip padaryti backgroundinę nuotrauką, įdėti, atsiprašau, kažkokį tai tekstą, na, ir tekstas, kad būtų pakankamai geroje vietoje, ne, kad jis, na, kad jisai nebūtų tiesiog kažkur tai šone, per daug žemai arba per daug aukštai. Ok, tai tiek šiai dienai ir kitą pamoką aš dar norėsiu kai ką padaryti. Aš norėsiu parodyti, kaip įkelt nuotrauką. Tiksliau sakant, sakykime, tai yra nuotrauka background'e, ant jos yra tekstas ir ant šitos background'es nuotraukos dar būtų nuotrauka čia kažkokia. Tai susitiksim kitoje pamokoje, devintoje pamokoje ir mes tai padarysime. Iki.